Labai žiūrovai, sveiki atvykę į Behind the Chronicles 2 antrą epizodą. Tai čia kažkur ir užbaigiam. Kas čia kalba? O, gyvybės. Iš karto užsisaugo. Reimė dabar. Nežinau, kokį ilgumą šitą žaidimą skrūšti šiekams. Pažin, čia eiti ar čia. Šiaip nežinau, ką daryti šitam žaidimui. Ėjo kažkur nueiti. Nes visuomet tai būdavo. Tai visuomet kaip yra per tokius žaidimus. Nenori naudoti pistoleto kulkų. Nes šitame žaidime ir taip jau labai mažai. Ėmė čia pažiūrėti, ką nors. Jaudyti. Atsargiai. Gali būti monstru vandenyje. Kas žino, ar zombiai moka plaukti. Tuščia. Tuščia. Turbūt ne ten nuėjau. Kas čia? O, duris kažkokios. Ei, atsitukti tai negalim. Ai, nereikia. O, ar ten kažkoks gi... Maniau, kad ginklas. Ei, atsitukti tai negalim. Ai, galim panerti. Ne, taip pat gerai. Fuh. Šis primyštas vanduo kanalizacijos čia. Susisaugo varom. Maniau, kad priešas, bet ne. Na, šitą žymas tikrai labai pagerės nuo pirmosios dalies. Dabar tikrai jau galima įvadinti saubo žaidimą, nes turi ir išgazdinimų. Ir jau yra geresnės daugiau veismų. Ir ilgesnės to pačio. Turbūt, kad ilgesnės. Nerandu kur eiti. Nesąmonė, jeigu čia be reikalo atėjau. O, galim pasiimti vaistinėlį. Garsas tai keistas, kai ją paėm. Gerai, ėmė ieškoti kažko. Gal turi būti kažkoks kelias. Arba pažiūrėj čia. Įdomu. Bus taip, kad reikia grįžti atgal. Nebent. Nieko daugiau nematau, tas grįžti atgal. Tada taip ir padarysiu. Nebent. Nevertinga vieta. Bet žinu, ar čia vertė dėl kažko ateit. Aš šitais taip laikas įbaišiau. Ei. Grįžti tikrai atgal nereikia, o kitokį. Nebent. O! Zombiai. A, išgazdė. Na ir kur dabar galėčiau nuėti? Negyvas. Eik, tu šikiu čia daugybė, vėl atsirado. Bet greitai jie miršta. Net nemirš. Visas nebeturiu kulkų. Kur greikia eiti? Net nežinau, reikia grįžti atgal.
Nes tai pamačiau prieš, aš taip ir pats pagalvojau, ar reikėjo grįžti. Na, dabar galėtų leisti vėl nueiti miegoti, taip kaip prasidėjo žaidimas. Manau, kad ten nereikėjo ties kažką padaryti. Gerai, kad numirė, nebereiks eiti. Galbūt atsidarė kažkas, dabar galėčiau ten patekti. Ir ten tą paspaudus atsidarytų šitos durys. Galiu pamėginti. Oje, vis tiek nebus. Dar to pačiu pasigydysiu. Tenka būtinai išsimaudyti. Tas neskanus vanduo. Ar kur buvo tas kelias į kitą... Ai, štai. Nesąmonė, negalim čia eit. O tik kas dėl šito? Visai čia nėra praveik. Užrakinta. Kam iš viso tas kambarys? Šiaip. O tik kas čia buvo? Nelabai ką matau. Ou, čia dar nebuvo. Čia, kill. Koks skirtumas tiek, čia mirio, galim sakyti. Per kompiuterį numirio. Ką čia daryti reikia? Manau, kad gerai, jau tik tiesiog neradau kelių. Bandau vėl. Išplaukiu. Reikia to greičiau ten nueiti. Keista, šiek tiek per kveikai pašoksti būna kažkoks garsas, pažiūrėjau. Ne. Toks būna garsas. O čia... Jokio garso. Gal tai duok, kad esu vandenyje. Ir užsisaugo, nes jeigu numirčiau. Čia nieko nėra. Reiškis reikia čia plaukti. Kažkokios liekamos. Paspaudžiu jį, bet kas įvyko? Manau, kad žinau, kas įvyko. O kai smagu būtų žaisti visą žaidimą per nuo. Manau, kad iš tikrųjų sužinojau, ką čia padarau. Tai paspaudžiu greitai šitą. Bėgai lauk iš čia. Garsas atrodo, lyg būtų čia, bet taip nėra. Taip. Matosi, kad man reikėjo išlysti, nes zombis iš kažkur atsirado. Ir dar vienas, ir dar vienas. Čia dabar, taip, čia. Pasakyčiau, kad esu genijus. Bet čia nebuvo tiek protingų. Kai šita muzika prasidėjo. Dar gyvas jis, dėmesio nenori išmoti su kūrė. Nebeturiu kūrė. O, turiu kūrė. Jau pagalvo, kad nebeturiu kūrė. Mirštu.
Užsisaugau, nes tuoj numirsiu. Kažką paspaudžiau. Turbūt suveikė. Grįžti atgal, tai nenorėčiau. Einu to pražiūrėti. Su kulkom visai neprastai buvo. Taip, tas ir atsidarė. Ir kas čia turi būti. Koks čia garsas buvo. Kažkas atkeliavo. O, zombis. Gerai, aš paspaudžiau. Net susprogo jis. Gerai, aš paspaudžiau. Visus paspaudžiau. Visai be reikalo užtaisiu. Reikia išėti kuo greičiau. Gerai, paspaudžiau ir kas iš to. Užsidarė tos duris. Einu atgal pažiūrėti, kas ten įvyko. Kažin kaip aš tačiau tai surasti. Nebent čia kur nu. Ne, čia ne. Na gerai, jau turėsiu užbaigti epizodą. Ačiū, kad žiūrėjote. Kas čia yra. Iki pasimatymų kitoje serijoje. Iki.